Sveiki, draugai ir ponai. Ekrane einamųjų 2023 m. spalio 26 dienos rusų anoniminio telegram kanalo General SVR arba lietuviškiau SVR generolas pranešimas. SVR tai rusiška santrumpa služba vnešniai razvietki arba išorinės žvalgybos tarnyba. Nors manytina su ta įstaiga autorius neturi nieko bendra. Pranešime kitko tarpe, jau kelintą kartą per pastaruosius keletą metų rašoma, kad Rusijos prezidento Vladimiro Putino sveikata šiandien dar pablogėjo. Prieš tai maždaug 3 savaites vis paminėdavo, jog Putinas jau nebesikelia iš lovos, jį pavaduoja antrininkas. Ir tos pačios spalio 26 dienos vakare čia pat pasirodo toks pranešimas. Dėmesio. Šiuo metu Rusijoje vyksta valstybės perversmo bandymas. Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas mirė šiandien vakare rezidencijoje Valdajuje. Valdajus tai miestas per 350 km į šiaurvakarus nuo Maskvos. 20.42 min. Maskvos laiku gydytojai nutraukė reanimavimą ir konstatavo mirtį. Dabar gydytojai uždaryti kambaryje su Putino lavonu, juos sulaiko prezidento apsaugos tarnybos darbuotojai pagal įsakymą Dmitrijaus Kočnevo, tai viršininkas, kuris yra susisiekęs su RF saugumo tarybos sekretoriumi Nikolajumi Patrušovu ir gauna iš jo instrukcijas. Prezidento antrininko apsauga sustiprinta. Vyksta aktyvūs pasitarimai, bet kuris mėginimas pateikti antrininką už prezidentą po Putino mirties – tai valstybės perversmas. Na, čia jau būtų bene trečiasis valstybės perversmas Rusijoje. Pirmasis buvo 2012 metais, kuomet Putinas pasirūpino savo trečią prezidentinį terminą – antikonstitucinį. Antras perversmas įvyko 2020 metais, kai visi ankstesnieji prezidentiniai terminai buvo Putinui anuliuoti. Ir Putinas užtikrino savo galimybę būti valdovu vos ne iki gyvos galvos. Kita diena, 2023 spalio 27, telegram kanalas Dr. Solovej, priklausantis profesoriui Valerijui Solovejui, taip pat paskelbė: Tironas negyvas. Daugiau iki šios dienos niekas to neskelbė, tai ar galima jiem dviem tikėti? Galime panagrinėti tiek ankstesnius, tiek vėlesnius jų dviejų pranešimus, visų pirma SVR generolo, kadangi Solovėjus juos tik atkartoja, o kai kurie jų būna tikrai keistokie. Tačiau ar buvo įmanoma juos kelis metus kasdieną kurti iš galvos ir kokiam tikslui pramogai? SVR generolas prisistato kaip vienas iš telegram kanalo General SVR autorių. Išorinės žvalgybos arba žvalgybos užsienyje generolas leitenantas, žmogus, kurį jūs pažįstate kaip Viktorą Michailovičių. Beje, visiems savo pranešimams Viktoras Michailovičius turi ir šio telegram kanalo anglišką versiją. Reiškia kaip, jisai bando kabinti makaronus dar ir užsienio žvalgyboms bei vyriausybėms. Praėjusių 2022 m. rugpjūčio 20 dieną gan žinomo rusų fašistinio ideologo, filosofo ir mistiko Aleksandro Dugino duktė Darija Dugina buvo susprogdinta savo pačios mašinoje. Jos tėvas Aleksandras Duginas turėjo lygtai važiuoti su ją kartu, tačiau paskutiniu momentu įsėdo į kitą mašiną. Tyrėjai iš karto surado žinoma ukrainietišką pėdsaką su visom smulkmenom. Tačiau čia šitame rugpjūčio 22 dienos pranešime, dviem dienom praėjus, SVR generolas teigia, jog yra gavęs visiškai tikrą informaciją, kad šitą sprogdinimą užsakė pats Aleksandras Duginas, kadangi Dugino žodžiais jis buvo gavęs mistinį ženklą, jog vardant Putino pergalės Ukrainoje jis turi paaukoti tai, kas jam brangiausia – savo dukterį. Tai girdi paskatintų Putiną energingiau kovoti. Aprašoma, su kuo Duginas kalbėjusi, kaip apie tai buvo pranešta saugumo tarybos sekretoriui Nikolajui Patrušovui, šis ne vien pritaręs tokiam sumanimui, bet ir vadovavo jį organizuojant. Naikinti savus piliečius jam nebenaujovė. Pačiam Duginui neatskleidė nei pasikėsinimo būdo, nei vietos, nei laiko, todėl paties sprogimo metu štai tas jo nusiminimas galėjo būti visiškai psichologiškai natūralus dėl netikėtumo, dėl šoko. Vis tik tai per gedulingą atsisveikinimo ceremoniją Duginas taip pasakė: štai tokia yra pati aukščiausioji kaina, kurią mums teko sumokėti vardan mūsų pravoslavų tikybos, vardan mūsų pergalės. Tai irgi nuskambėjo natūraliai, kadangi Darija Dugina buvo tokia pati patriotė.
Beje, netrukus po to Rusijos armija buvo priversta palikti Charkovo sritį, Chersono miestą ir lygi šiol praėjus jau beveik 1,5 metams pergalės nėra. Spalio 23 dienos pranešimas. Pranešimai visuomet apie vakar dieną. Iš pat pradžių Putinui nieko nepasakojo apie Aleksandro Dugino vaidmenį šiame įvykyje, pateikė jį kaip vakarų spectarnybų kerštą už Navalną, už Skripalius ir kad reikia saugoti šeimą. Putinas ir nurodė tą padaryti, tačiau dėl karo Ukrainoje Dugino norimų išvadų nepadarė, tik kažin ar tas protuolis apie tai sužinojo. Rugpjūčio 24 dienos pranešimas. Čia vėl apie dar ankstesnę dieną, pirmadienį, rugpjūčio 22. Putinas sukvietė slaptųjų tarnybų vadovus bei darbuotojus, pradėjo pasitarimą nestandartinių klausimų. Ar aš panašus į triušį? Kiekvienas paklaustas atskirai atsakė, kad žinoma ne. Tuomet, kodėl jūs manote, kad galite mane mulkinti? Reikalas tas, kad kelias valandas prieš tą pasitarimą jam pranešė. Kas pranešė? Ar tik ne iš SVR generolo grupės? Juk Solovėjus kadaise paminėjo, kad Putinas netgi gali pažinti asmeniškai kai ką iš jų. Jam pranešė, jog jisai tapo objektų manipuliacijos, surinktos kelių žmonių Federalinės saugumo tarnybos FSB vadovybėje. Jie buvo pakviesti į pasitarimą. Ir jie veikė su saugumo tarybos sekretoriaus Nikolajus Patruševo žinia. Putinui pateikė smulkę informaciją apie tai, kaip FSB bendradarbiai rengė pasikėsinimą į Darją Duginą, paaiškino Aleksandro Dugino vaidmenį inicijuojant sakralinę auką. Kas FSB vadovybėje konkrečiai visam tam vadovavo, tikintis išprovokuoti Putiną lemtingiems sprendimams. O Putinas už vis labiausiai nemėgo būti manipuliuojamas. Jeigu dabar tarus, jog visą tai SVR generolas sugalvojo pats su visom smulkmenom ir detalėm, tai jo vienintelis objektas galėjo būti tik tai Nikolajus Patruševas nuotraukoje kairėje, kad dar labiau supjudytų Putiną su juo, nes Patruševas gan kritiškai žiūrėjo į Putino vadovavimą, ypač prasidėjus karo veiksmams. Tarus dabar, jog visą tai SVR generolas sugalvojo, panaudojęs kažkuriuos realių įvykių fragmentus, reikėtų tuomet manyti, jog Ukrainos SBU, Služba bezpekai Ukrainai, tikrai medžiojo Aleksandrą Duginą, tačiau matomai praleido, kai jis įsėdo ne į dukters mašiną, bet į kitą ir susprogdino dukters mašiną be jo per klaidą. O SVR generolas, sužinojęs apie šitą įvykį, nutarė panaudoti jį saviems tikslams, prikergė vienai Patruševą, sugalvojo Dugino vaidmenį, iškreipė tuos pasitarimus pas Putiną. Ir visą tai dėliai tokio uodo įgėlimo Patruševui, man atrodo, tokia versija būtų juokinga. Todėl būtų prasmingiau klausti, ar galimi tokie baisūs išsigimėliai kaip Aleksandras Duginas. Ogi jo veikalai kokie yra? Mišinys, primityvizmo, demagogijos, mistikos, paranojos. Ir argi jisai vienas toksai? Toks pats yra Aleksandras Prochanovas, yra daugybė nacionalistinių fašistų, pravoslavų stačiatikių fašistų, juodašimčių. Šalis dirbtinai nugramzdinta į tamsius viduramžius. Užtat natūralu, kad atsiranda štai ir toksai jau visai kraštinis išsigimėlis. Grįžkim į šiuos 2023 metus. Rugpjūčio 24 pranešime sakoma, jog lėktuvas išskridęs iš Maskvos su visa privačios karinės kompanijos Wagner vadovybė, įskaitant Jevgenijų Prigožiną, nenukrito pats neaiškios aviakatastrofos išdavoje, bet buvo Rusijos oro gynybos sistemos numuštas, vadovaujant vis tam pačiam saugumo tarybos sekretoriui Patruševui. Intuityviai visi, man atrodo, to laukia, kadangi jisai chamiškai ir demagogiškai nuo pat fronto linijos kritikavo gynybos ministeriją. Jis neturėjo po to ilgai išgyventi. Savo sukėlimu prieš mėnesį Liepos 23 Jevgenijus Prigožinas siekė užkirsti kelią Vagnerio grupės paleidimui, tačiau valdžia įtikino jį nutraukti sukėlimą. Jam buvo leista likti laisvėje ir jisai darė užuominą, kad su Vagnerio grupės likučiais jo laukia kažkokia didi užduotis labai svarbi Rusijai kitoje pasaulio dalyje. Ir štai dabar jis tragiškai žuvo. Tačiau šio pranešimo pabaigoje mįslingai parašyta stambiom raidėm. Prigožina nurašyti dar per anksti. Vėliau Valerijus Solovėjus atskleidė, kad Prigožino simpatikai iš gynybos ministerijos buvo įspėję jį, jog lėktuvas bus numuštas. Prigožinas kažkurio pretekstu atsisakė skristi ir dingo. Visi kiti žuvo, o palaidotas vietoj Prigožino yra kažkas kitas.
Ir dar vėliau Solovėjus atskleidė, jog Prigožinas yra Venesueloje ir anksčiau ar vėliau būtinai sugrįž į Rusiją keršyti už Vagnerį. Štai neseniai gruodžio pradžioje buvo paskelbta, jog Venesueloje rengiasi prisijungti dalį Gajanos į rytus nuo savęs. Ar tik ne šitą didį reikalą, svarbu Rusijai, turėjo omenyje Prigožinas? Tačiau gruodžio 14 atėjo žinia, jog Venesuelos ir Gajanos vadovai nutarė baigti konfliktą taikiai. Galbūt Prigožinui nebeatsiras tenai darbo. Na, tuo greičiau jisai sugrįž gal į Rusiją, kad patvirtintų Solovėjaus prognozes. Kai kurie dalykai SVR generolo ir Valerijaus Solovėjaus lūpose skamba tikrai keistokai. Kai kurie. Štai tas pas SVR generolo spalio 26 dienos pranešimas apie Putino mirtį. Spalio 27 dieną pranešta, jog jokios pagarbos Vėlioniui. Putino lavoną įdėjo į šaldiklį, kuris anksčiau buvo naudojamas maisto produktams saugoti. O toliau iš karto spalio 30, praleistos dienos spalio 28 ir 29. Spalio 28 buvo atsakymai į klausimus, kuriuos aš rodau čia iš YouTube'o, kadangi SVR generolo Telegram kanale jų nėra, nors jie visuomet pasirodo pirmiausiai tenai. Maždaug nuo minutės 36:36 generolas kalba štai ką. Valdžia dabar nestabili ir aš visą laiką kalbėjau ir dabar pabrėžiu. Jeigu kuris opozicinis lyderis, jeigu pas kurį opozicinį lyderį turi norą pasireikšti, pamėginti nušalinti valdžią, galite su mumis, be mūsų, kaip norite, galite kreiptis į mūsų pagalbos, galite nesikreipti, veikti savarankiškai, mes sakome, valdžia dabar silpna kaip niekuomet, jeigu jaučiatės pajėgus ir galintys atsakyti, prisijimti, atsakyti žmonėms dėl jų saugumo, dėl atsakomybės už savo veiksmus, dėl atsakomybės už veiksmus tų žmonių, kuriuos jūs kažkam agituosite. Jeigu visą tai turite, veikite, veikite tais terminais ir tokiamis galimybėmis, kurias laikote savo realiomis. Prašom, nesusilaikykite. Vladimiras Putinas mirė. Laukti nebėra ko. Norite ateiti į valdžią, laikykite, kad jums tai yra galima. O mes veiksime taip, kaip mes laikome būtinus, pagal savo jėgas ir savo supratimą. Jeigu kas mano, o mums dažnai priekaištauja, neva mes atidedame daugelio noro pradėti veikti. Jeigu turite norą pradėti veikti, prašom, veikite. Visi, kas turi norą ir galimybę veikti, visų pirma, opoziciniai lyderiai bei judėjimai. Prašom, dabar situacija leidžia, jeigu laikote, kad ateisite į valdžią, valdžia silpna kaip niekuomet anksčiau. Valdžia daug silpnesnė net nei prieš 10 metų. Valdžia silpna. Jos padėtis labai netvirta. Jeigu manote, kad turite galimybių, ir jeigu manote, kad galite vesti žmonės, prašom, darykite, tik tai prisiimkite atsakomybę ir aiškinkite žmonėms, ką jūs darote. Dar daugiau mes palaikysime bet kuriuos judėjimus. Ir ne vien žodžių, bet ir veiksmų. Iš savo pusės mes būtinai pašauksim ir paaiškinsime, kaip veiksime, kaip mes užtikriname tiems žmonėms, kurie eis pagal mūsų šaukimą, kaip mes užtikriname savo atsakomybę jiems. Klausimas antrininko panaudojimo po Putino mirties atveju. Juk faktinai valdžia bus užgrobusi ONG, kaip įspręs teisėtumo problemą, kai įstatymas pasirašinės, ambasadorių įgaliojimas priiminės, kariškiams įsakinės, apsišaukėlis aukščiausiasis vadas. Jūs teisus. Noriu dar sykį kreiptis į visus. Valdžioje yra apsišaukėlis, bet kurie jo įsakymai, bet kurie parašai neteisyti. Visa tai niekalas. Valdžioje apsišaukėlis. Apsišaukėlis. Tai ne Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas. Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas šiandien yra savo rezidencijoje, šaldiklyje, lavono pavidalu. Rezidencijoje Valdavijoje. Jeigu kas turite noro, apsilankykite rezidencijoje Valdavijoje. Jeigu kas turite galimybę, aš vėl kreipiuosi į opozicinius
vikrius. Лидером общественного мнения. Исламинес нуомони лидерис. Кальбейс из него мес. Кашкас улайкоме. Прашам. При посещении. Апсиланкиките. Президенту резиденция Валдавия. Мес малоней породисиме, кур ира президентас. Ir turėsite galimybę asmeniškai įsitikinti jo mirtimi. Klausimas, kiek laiko slėps Putino mirtį? Manau, kad labai neilgai. Praktiškai neįmanoma ilgai ją slėpti. Po visų šitų raginimų bei kvietimų tiesiog savaime kyla klausimas. Draugas generolė, Viktorai Mikhailovičiau, gal jūs ir pats suvokiate, kad čia elgiatės kaip visiškai tikras provokatorius? Na, arba aktorius geriausiu atveju. Tai kaipgi jūs norite, kad jumis tikėtų? Toliau 2023 metų spalio 30-oji. Nikolajus Patruševas iš karto keliais kanalais bendrauja su kelių šalių vadovybėmis, kurios jau žinojo visą situaciją, dalindamas politinio kurso testinumo garantijas bei visokius pažadus. Čia SVR generolas tęsia savo pramanas, galima spėti, kokios tai šalys. Visų pirma Kinija, tada Baltarusija, Iranas, gal Saudo Arabija su Arabų Emiratais, gali būti ir Vengrija. 2023 metų lapkričio 2-oji. Antrasis pranešimas tą dieną. Patruševui siūlo, kad antrininkas pakeistų savo vardą, pavardę ir tėvavardį į Putin Vladimir Vladimirovič. Patruševo aplinka pradėjo tą svarstyti. Apie tai, kad tai padaryta jau, paskui buvo pranešta gruodžio 1 dieną. Lapkričio 4 Nikolajus Patruševas kalbėjo žinijos draugijos kasmetinėme šį kartą jubiliejinėme suvažiavime. Daugelis atkreipė dėmesį į Patruševo tarytum gedulingą aprangą ir į tai, jog pirmoje savo kalbos pusėje jisai kalbėjo apie prezidentą Vladimirą Putiną tik tai būtuoju laiku. Kokią Rusiją jisai priėmė ir kaip labai pataisė jos padėtį. Patruševas vardijo Putino nuopelnus. Tik antroje kalbos pusėje jis trumpai paminėjo, jog Putinas yra informuotas apie visas problemas ir sėkmingai jas sprendžia. SVR generolas aiškina šitas keistenybės tuo, kad lapkričio 4 suėjo 9 diena nuo Putino mirties, spalio 26, kada reikia prisiminti Velionį. Tos pačios dienos vakare Putino rezidencijoje Valdavijoje ta proga įvyko banketas siauram ratui. Nuotaika buvusi nebloga. 2023 metų lapkričio 14. Patruševai pranešė, jog Putino lavonas saugomas ne visai teisingai, reikalingi specialūs įrengimai. Vėliau SVR generolas išvardijo brangius sudėtingus medicininius įrengimus, kuriuos užpirko. Pagaliau 2023 metų gruodžio 1 diena. Dar aiškiau pademonstruota antrininko laikino panaudojimo prasmė. Visos grupuotės Patruševai moderuojant susitarė. Putino antrininkas laimė prezidento rinkimus 2024 metų kovo 15-17 dienomis ir paskiria dabartinį žemės ūkio ministrą Dmitrijų Patruševą, RF saugumo tarybos sekretorius Nikolajaus Patruševo sūnų ministrų pirmininku. Išvardijami numatomi paskyrimai. Po pusės metų antrininkas paskelbė atsistatydinas ir paskirias Dmitriją Patruševą savo perėmėjų. Štai tokia yra Putino antrininko laikino panaudojimo prasmė – sklandus valdžios perdavimas. Beje, kaip ir buvo siūloma dar lapkričio 2 dieną, antrininkas pakeitė savo vardą ir pavardę į Vladimir Vladimirovič Putin. Pasak SVR generolo, tai neturi jokios reikšmės, tačiau Nikolajus Patruševas mano, kad taip yra teisinga. O ko laukti toliau? Apie tai nemažai kalba profesorius Valerijai Solovėjai, netikram Putinui atsistatydinus iš prezidento pareigų. Maždaug 2024 metų rudenio kaip tik ir prasidėsia lemiami susirėmimai tarp grupuočių, nes jų interesai nesuderinami. Pasiektasis susitarimas tik tai laikinas. Patruševas planuoja nacionalizuoti pagrindinės pramonės šakas. Galimas net ginkluotas susirėmimas, tačiau neilgas. Šiaip ar taip, kartoja profesorius, artėja sunkus laikai. Bus patarta apsirūpinti maistu, vandeniu, nes galės laikinai nutrūkti elektros, vandens tiekimas, internetas. Visa tai užtruks nelabai ilgai. Ta grupė, kurią Solovėjus sakosi, turis garbės atstovauti, taip pat dalyvaus kovoje dėl valdžios. Solovėjus yra tikras, kad sėkmingai. Ji taip pat turinti tam tikrą jėgos resursą.
būtent toje kovoje tam tikra grupuotė ir paskelbs apie apsišaukėlį Putiną ir kada tikras Putinas buvo miręs. Tai tada tiesa visa ir išplauks į paviršių. Savitarpio kovoje grupuotės ims kreiptis į tautą paramos. Todėl Solovėjus rekomenduoja prenumeruoti jo Telegram kanalą Dr. Solovėj, sekti informaciją ir būti pasirengusiems išeiti į gatves. Po neišvengiamos anot Solovėjus demokratinių jėgų pergalės bus paleisti politiniai kaliniai, surinkti sąžiningi rinkimai į steigimąjį susirinkimą, performuota respublika, priimta nauja konstitucija, nubausti visi propagandistai, visų slaptųjų agentų pavardės bus paviešintos. Sakau, ot, kad tai pas mus. Mano pastangų toli gražu neužtenka. Karas Ukrainoje bus užbaigtas kompromisu. Aišku, mums Lietuvoje gan malonu visą tai girdėti, tačiau dėja labai abejotina, kad rusų vadinamoji giluminė liaudis atsilieps į bet kieno raginimą išeiti į gatves. O inteligentija bei studentija turi savas partijas ir organizacijas, tad tai grupiai matomai teks kovoti už savo idealus vienatvėje. Apie save profesorius Solovėjus sako, kad prieš keletą metų grupė įtakingų pareigūnų bei veikėjų iš įvairių institucijų kreipėsi į jį, siūlydami tapti jų viešuoju atstovu. Jis su padėka šį garbingą pasiūlymą priėmė. Tie žmonės yra opoziciniai, tačiau kadangi užima gan aukštas pareigas, valdžia nelabai kaip yra su jais susitvarkyti. Jie globoja Solovėjų, nors nėra visagaliai. Beros prieš 1.5 metų jis buvo porai savaičių pakliuvęs į tardymo izoliatorių už mėginimą organizuoti permainų judėjimą. Jo sūnus buvo 2 kartus smarkiai sumuštas gatvėje, jo žmona mėgino nunuodyti. Jo globėjai iš įvairių įstaigų įspėja jį apie galimas grėsmes ir kaip jam reikia elgtis. Jis sako, kad nors žiūrovai neretai mato jį besišypsantį, tačiau tai dėl to, kad jis esas prigimtinis optimistas, o realus jo šeimos gyvenimas kartais primena pragarą. Vis tik tai Valerijaus Solovėjaus pasisakymuose yra keistenybių. Štai 2024 m. lapkričio 17 dienos Valerijaus Solovėjaus straipsnis Savanoriški Kremliaus talkininkai. Čia gan įtikinamai kritikuojami amžinai nebrandžios rusų politinės opozicijos, šiuo atveju emigracijoje, veiksmai. Tačiau rašoma štai kaip. Smerkti tavo šalies pradėtą į karą, laikyti jį klaidingu arba nusikalstamu, tai normalu. Reikalauti tuoj pat nutraukti kovo veiksmus, išvesti kariuomenę, atsisakyti aneksuotų bei okupuotų teritorijų, tai normalu. Užjausti šalį tapusią agresijos auką, teikti jos civiliams gyventojams humanitarinę pagalbą, netgi būti reparacijų išmokėjimo šalininku, taip pat normalu. Bet jausti neapykantą paprastiems savo armijos kareiviams, neįpainiotiems į karo nusikaltimus, džiūgauti dėl jų mirčių, tai nenormalu. Linkėti savo šaliai sutriuškinimo, okupacijos arba netgi suskaidimo nenormalu. Kreipti demaskavimo patosą ne prieš nusikalstamą režimą, bet prieš savo pačių sąjungininkus nenormalu. Negi taip kas nors daro. Vietoje režimo demaskuoja sąjungininkus. Tie opozicionieriai, kurie ketina sugrįžti ir siekti rinkiminės sėkmės, turėtų pagalvoti, kaip jie atrodys su tokia pozicija. O puoselėjantis kažkokius kitus tikslus, į ką čia užuomina, turėtų susimastyti, kad jie ne vien teikia neįkainuojamą pagalbą Rusijos valdžiai bei oficialiai propagandai, bet ir diskredituoja kalinčius Aleksejų Navalną ir Ilją Jašiną, kurie vis dėlto niekuomet nesupainiodavo antiputinišką ir antirusišką veiklą. Šio straipsnio patriotizmas suprantamas, tačiau akivaizdus demagogijos protrūkiai, kaip ir pats pavadinimas, Savanoriški Kremliaus talkininkai, bet jei jau taip, tai reikėjo atsakyti ir į patį pagrindinį klausimą, kodėl autorius toks tikras, kad Rusija gali tapti demokratiška ir nepavojinga kaimynams be karinio sutriuškinimo ir likdama savo sienose. Nei esant Gorbačiovui, nei Jelcinui, tas nepasisekė. O štai kaip keistokai Valerijus Solovėjus pradeda savo vaizdo įrašus. Kalba ir rodo Maskva. Su jumis Valerijus Solovėjus. Taip iškilmingai kalba ir rodo Maskva, centrinė tarybinė televizija 3 kartus į metus pradėdavo tiesioginės transliacijas iš itin svarbių valstybinių renginių. Panašu, kad Valerijus Solovėjus, jau užbėgdamas už akių, imasi iš anksto kalbėti už visą valstybę. Kartu primindamas, jog jis lieka Maskvoje,
skirtingai nuo politinių emigrantų, kurie dėl to neturės iš tenai balso čia, jis porą sykių jau buvo apie tai įspėjęs. Pabaigė savo vaizdo įrašus Valerijus Salovėjus taip. O aš liksiu su jumis, kol turėsiu jėgų ir galimybių. Būsiu su jumis iki mūsų pergalės ir tikiuosi paskui. Ir nepamirškite, būtinai nepamirškite. Kaip sunku šiandien bebūtų, pergalė bus mūsų. Ji būtinai bus mūsų. Be abejonės, toks emocingas įtaigavimas kas kartą turi palikti gilų įspūdį. Tačiau iš galvos niekaip neina profesoriaus Valerijaus Solovėjaus knyga Absoliutus ginklas – psichologinio karo ir medija manipuliavimo pagrindai 2015 metai. Parašyta pagrindu uždaro kurso, kurį profesorius Valerijus Solovėjus skaitė Maskvos valstybinėme tarptautinių santykių institute prie RF užsienio reikalų ministerijos. Tai yra pats elitiškiausias universitetas Rusijoje. Kyla įkyrus įspūdis, jog profesorius, ką knygoje parašė, tą pats ir taiko, tik tai su gerais ketinimais. Pavyzdžiui, jis mėgsta aiškinti, jog pats faktas to, kad žmonės svarsto, ar tikrai Putinas mirė ar ne, padeda delegitimuoti Putino valdžią. Belieka pratesti mintį, nesvarbu, ar Putinas tikrai miręs. Man atrodo, tokia taktika yra nepriimtina dėl dviejų priežasčių. Visų pirma, negalima lošti iš žmonių silpnybių, negalima jais manipuliuoti. Žmonės reikia šviesti, kelti. Morali dora politika visuomet buvo socialdemokratinių principų. Ir antra, konkrečiai Rusijoje nėra pilietinės visuomenės, o tai reiškia, kad liaudžiai visiškai tas pats. Ar teisėta valdžia, ar neteisėta, ar reikia ją remti, ar nereikia. Neįmanoma delegitimuoti to, kas nebuvo legitimuota ir nereikalavo legitimacijos. Net jei visa Rusija įtikės, kad dabartinis Putinas netikras, tai nič nieko nepakeis. Liaudies elgesi ją. Kiek žinau, rusų politinės emigracijos tarpe nėra nei vieno lyderio, nei blogerio, kuris tikėtų, jog Putinas miręs. Dauguma jų paprasčiausiai tyčiojasi iš Valerijaus Salavėjaus, bet daro jie tai dėl paprasto banalaus pavydo ir taip pat dėl nepagydomo politinio nemokšiškumo, tai būdingo rusų kabinetiniams intelektualams. Genadijus Gudkovas yra vienas iš dviejų politinių emigrantų, kurių nuomonę būtinai reikia paisyti. Jis yra KGB pulkininkas ir buvęs valstybės dūmos deputatas. Jis mano, kad Putino antrininkas tikrai egzistuoja ir gali būti naudojamas, tačiau jis netiki, kad Putinas yra miręs. Jis sako, jog didžiulė valdininkų armija priklauso asmeniškai nuo Putino, visas jų likimas, todėl jie kuo akiliausiai stebi Putino elgesį ir visas jo gyvenimo smulkmenas. Kiekvienas departamentas arba institucija turi savo vertikalius kanalus įvairiems nutekėjimams iš Kremliaus gauti. Praktiškai neįmanoma, teigia Gudkovas, kad per tokį ilgą laiką nebūtų įvykęs joks nutekėjimas. Be to, sako Gudkovas, ir jo gausūs draugai Rusijoje būtų jau paskambinę, pasidalinę tokią džiugę naujieną. O kaip jie būtų galėję atskleisti valstybės paslaptį, žinodami, jog visi telefono pokalbiai įrašomi? Ir antras, tai irgi KGB pulkininkas Sergejus Žirnovas. Jis taip pat mano, kad matomai naudojamas antrininkas, tačiau vargu ar Putinas yra miręs. Sergejus Žirnovas primena, jog bendras visų Putino rezidencijų darbuotojų, aptarnaujančio ir kitokio personalo kiekis turėtų siekti 7000. Neįmanoma, kad neįvyktų nutekėjimas. Bet argi nereikia atsižvelgti į tai, kad kiekvienoje rezidencijoje aptarnaujančio personalo yra nebent 500. Tai yra kambarinės, valytojos, padavėjai, įvairūs remontininkai, gydytojai bei apsauga. Visi jie, matomai bei išimties, yra federalinės apsaugos tarnybos bendradarbiai, pasirašė griežčiausią paslapties saugojimo pasižadėjimą. Asmeniškai matyti prezidentą galėtų nebent 10-15 žmonių, skaičiuojant dvi pamainas. Vadovybei būtų visai realu surasti nutekėjimo šaltinį. Tokiam kaltininkui grėstų galiausiai mirtis. Vargu ar kas norėtų tai rizikuoti, nežinia ko dėliai. Po vienu iš Solovėjaus vaizdo įrašų aš palikau tokį klausimą, daugiau mažiau abstraktų, bet adresuotą jam, būtent
Valerijus Solovėjus yra profesorius, buvęs dėstytojas, lektorius, gan plačiai žinomas žmogus, knygų autorius, turintis labai daug buvusių studentų, kolegų, pažinčių. Ar jisai pakankamai gerai suvokia, jog jeigu kada nors ateityje vis dėlto pasirodys, kad generolo SVR skleista informacija apie Putino mirtį yra buvusi neatsakinga ir politiniai beprasmė pramana, tai jisai Solovėjus rizikuoja akimirksniu prarasti visą savo solidaus ir garbingo žmogaus įvaizdį ir likti visam likusiam gyvenimui tokiu tuščiagarbiu klaunu. Viename iš savo kitų vaizdo įrašų Solovėjus netikėtai pasakė, kad jisai niekuomet neapsiimtų skleisti tokios nepatikrintos informacijos, kuri galėtų kenkti jo solidaus žmogaus, garbingo žmogaus įvaizdžiui, jeigu nebūtų visiškai ją tikras, kadangi jisai vertina savo reputaciją, o savo šaltiniais jisai pasitikys visiškai. Todėl aš asmeniškai linkęs labiau pasitikėti Valerijų Solovėjumi, negu netikėti juo.